Interneto platybėse išskiriame dvi įsilaužėlių grupės. Vienos, kurie siekia masiškumo ir siunčia kuo didesniam visuomenės ratui sukčiavimo elektroninius laiškus. Kitos vykdo tikslinės atakas, būrėsi tam tikras organizacijas, turi savo narius, moka tam tikrus mokesčius, išeina atostogų, turi vadovus ir jos vykdo tokias atakas, kuriuose nėra pridėta jokių kenkėjiškų failų. Ir tokie atveju baziniai saugumo sprendimai tokių grėsmių negali aptikti, tai galėtų aptikti tik tai pažangus sprendimai, tokie kaip XDR, ir aptiktų laiku žvalgybą jūsų įmonės tinkle ir galėtų ją kartu ir sustabdyti.